Sveiki, mėlyjei, ankstyvą antradienio rytą. Dabar yra be 10:07. Taigi žygiuojam į miškelį. Smagu, anksti, kai netiek daug mašinų. Va, o šiandienos tema kilo po vakarykščio pokalbio su mokiniais, kai mes mokėmės ir tai, ką savaime suprantama meistrui, tai nebūtinai suprantama turi būti mokiniams. Ir vieną dalyką pastebėjau. Buvo kalba apie ekspoziciją ir gan dažnai naudojamas žodis ekspozicija arba eksponuoti. Ir aišku, matosi iš akių, kad ne visi supranta, vieni nedrįsta klausti, o kiti matosi, kad nori klausti, nu ir pagaliau išdrįsia paklausti, o tai apie kokią čia ekspoziciją kalba eina, kas ta ekspozicija. Nes pastoviai, paprastai būnama kartojama, nustatyk ekspoziciją, paruošk ekspoziciją, paskui eksponuojama. Taigi tie žodžiai tokie tarptautiniai arba techniniai, jie ne visada būna suprantami ir tam reikia būtinai paaiškinimo. Yra ir daugiau visokių techninių žodžių fotografijoje, kuriuos tikrai reikia paaiškinti, nes pradeda painiotis ir nelabai supranta, kodėl tai daroma, kodėl anaip, nes nesupranta reikšmės pačių žodžių. Taigi, ekspozicija. Paprastai paruošiama ekspozicija, paskui eksponuojama, ar ne? Įdomu tada, o kaip tai skamba fotografijoje, kai mes taip pat kalbam apie ekspoziciją, o paskui kalbam apie eksponavimą. Kaip suprantami šitie dalykai, kur nors parodoj, ekspozicijoj išdėtoj daiktai, objektai ir kaip tai skamba fotografijoje. Taigi paprastai mes suprantame pačią ekspoziciją, tai kur nors parodoj, kur nors vitrinoj galbūt, kai objektas ar daiktas paruoštas, apšviestas, tinkamai, žodžiu, paruoštas fotografavimui. Tai yra eksponavimui, ar ne? Kai įleidžiami žmonės, kad žmonės ateina ir gali apžiūrėti parodą arba parduotuvės vitrinoj išdėtus objektus, galbūt aprengtus ir rūbais ir jie gali matyti, kas tai yra. Kokie rūbai, kaip jie prasišviečia, nes apšviesti tikrai puikiom gražiom lempom, viskas paruošta, visa ekspozicija išdėta tinkamai ir mes pasiruošę fotografuoti, ne? Arba kitaip tariant, eksponuojame visą parodą žiūrovui. Taigi atrodo paprastas dalykas, taip, ir savaime suprantamas, savaime aiškus. Bet kai mes kalbam apie fotografiją, tada galvom, aha, kaip reikėtų tai paaiškinti mokiniui, ne? Taigi, paruošiam ar nustatom. Šiuo atveju mums tinka abu du žodžiai, paruošiam ir nustatom. Jeigu mes ekspoziciją paruošiam, tai reiškia, kad mes paruošiam šviesas arba vedamės modelį į tam tikrą vietą, kur yra galbūt paruošta vieta, arba tiesiog tu tą vietą žinai, čia yra geras apšvietimas, saulė šviečia iš vienos pusės galbūt, ar iš kitos pusės, o gal sudėtos lempos studijoje, tai yra paruošiama ekspozicija. Ten belieka tik tai arba pastatyti objektą, arba atsivest modelį ir toliau belieka tik tai fotografuoti. Kitaip tariant, eksponuoti. Aha, tas eksponuoti, sako, jeigu mes su ekspozicija jau suprantam, kaip tai yra, kad ekspozicija tai yra toks bendras, kai paruošta visa, galbūt paroda išdėta visa vitrinose ir kažkur daiktai sudėti, sukabintos galbūt nuotraukos parodai, paruoštos ir belieka eksponuoti, tai yra pamatyti, užfiksuoti būtent visą tą vaizdą, kas yra paruošta. Taigi, jeigu mes paruošiam modelį, paruošiam objektą, kurį fotografuosime, toliau fotografijoje skamba žodis nustatyti. Taigi, šitas pagrindinis, turbūt bene žodis, kai mokomės fotografuoti ir kalbam apie ekspoziciją, tai reiškia, kad mes kalbam apie ekspozicijos jau nustatymą. Tai yra techninį dalyką pačiame fotoaparate. O nustatymai paprastai vyksta tik iš trijų tokių dalių. Tai yra
diafragma, išlaikymas ir jautrumas. Šitą šventą trejybę mes turim žinoti, mokėti ir suprasti, kas tai yra. Jie visi trys vienas be kito negali, todėl nustatant teisingai ekspoziciją, mes gausime teisingai nušviestą kadrą, apšviestą kadrą. Tai reiškia, kad bus ne per tamsus ir ne per šviesus kadras. Tai vat, nustatymas ekspozicijos, pačio fotoaparato nustatymas, tai vadinama teisinga ekspozicija. Kada kiekvienas kadras nufotografuotas, jis bus kaip vienas šviesos atžvilgių. Turime nei, kad nebus vienas šviesesnis, kitas tamsesnis ir taip toliau. To neturėtų būt, kai mes einam link profesionalumo. Ir toliau, kągi, kai nustatėme fotoaparatą, toliau mes eksponuojame. Eksponuojama, tai tas pats, kas įleidžiam į parodą žmonės ir visi daiktai išdėti, ar fotografijos, pavyzdžiui, paroda, yra jau eksponuojama ir žmonės gali pasižiūrėti. Fotoaparate yra panašiai, kai atsidaro užraktas paspaudus mygtuką, tam tikros išlaikymo durys, užraktas taip vadinasi, eksponuojamas vaizdas įeina per objektyvą, pro užraktą ir šviečiasi ant matricos. Ten visas vaizdas susidaro, jis priimamas pačios matricos. Na ir aišku, mes matom jį vaizdo ekranėlėje arba kompiuterio ekrane. Tai štai eksponuojama yra, tai yra fotografuojama. Ir priklausomai nuo išlaikymo, nuo jo greitumo arba ilgumo, gali eksponuotis ilgiau, gali eksponuotis trumpiau, bet tai aišku nepalyginama su paroda, kuri eksponuojama yra savaitėm, o gal net mėnesiais. Taigi trumpai tiek, tikiuosi supratot apie ką eina kalba. Pabudę visi pamatysit, pažiūrėsit, kviečiu šitą video pasidalinti, paspausti nykštukus į viršų, taip daugiau pamatys ir bus ir man smagiau ir daugiau atsiras norinčių mokytis fotografijos. Taigi, jeigu tau tikrai buvo įdomu ir nori giliau sužinot, išmokt gerai, teisingai nustatyti ekspoziciją, tai kviečiu tave Liepos 13 dieną, 19 valandą į naują grupę, kuri renkasi mokytis fotografijos. Na, o jeigu negali, nepavyksta, neina suderint laiko, kita nuoroda yra po šio video, kur tu gali mokytis savarankiškai ir žiūrėti mokymus video formate, kurie dabar yra suformuoti net į vieną paketą 10 temų. Tai yra labai patogu ir, aišku, gerokai pigiau. Taigi mokytis asmeniškai, savarankiškai, tai irgi labai gerai, labai patogu, nes tu gali mokytis būdamas bet kur atostogaudamas ar būdamas namuose, ar šiaip kur nors kelionė klausyt ir mokytis. Taigi, mylėjai, aš artėju miškelio link ir lėksiu savo ratą, lauksiu jūsų atsiliepimų. Dėkoju tiems, kurie įsigyja vakar, užvakar mano mokymus ir mokosi savarankiškai. Nepamirškit klausti kiekvienas, kuris įsigyjęs mokymus, baigęs gyvai ar video formate, gauna ir sertifikatus ir pakliūva į mūsų grupę fotografijos pradžiamokslės. Taigi, mėlė, dar kartą visiems gero antradienio, geros dienos ir iki sekančių pasimatymų.